Ir jis sako, Jakilaičio uniforma. Ir aš pažiūrėjau jį taip ir kažką paklausiu, ką sako, ir jis suprato, kad nereikia daugiau tęsti, ir tada sėdėjus toliau. Sakvoje, toj Lenkų kavinėje. Ir valgė cepeliną. Ir jis valgė cepeliną, jis ištraukė cepelino širdį, tą, žinai, mėsą. Ir spėk, ar jis naudojo peilių. Na, jis peilių nenaudojo, jis valgė jį paprastoj būdu, kaip galvijas. Lėkštė buvo nustumta gerokai toliau nuo jo paties. Žinai kodėl? Aš nežinau. Greičiausiai dėl to, kad kai pakeldavo jis tą gabalą su šakute, kad varvėtų ne į lėkštę, o tarp jo ir lėkštės ant stalo. Ir tada jam prasidėjo kosulio priepuolis. Ir dar taip... O po kai pasivėjau kokius šiam gal trys, pakei pasibuvo tokie maišai, kaip mūsų su tam kartu paėmus seklidas kabotų. O, mūsų jau filmuoja, aš labai atsiprašau. Papasakojau savo vakarykštį nuotykį restorane Sakva. Ir tam apie vieną žmogų inteligentišką. Vaidai, klausom tavęs. Jo, gal ne tai baisiai, kaip tu man pasakai. Mes vis tiek sustinkam antrosios karo metinės, realiai. Nu, likus ten keliom dienom. Porą dienų. Šitas įrašas. Ir jo. Pamenė, paskutinę laidą mes kažkaip užbaigėm optimistinę gaidėlę. Ja. Bet to optimizmo vėl. Ne tik, kad sviruoja, banguoja, ar kalneliais važinėjasi, bet taip atsukus laiką atgal du metus, kaip atrodė, netgi du metus lygiai atgal atsukus, kai buvo karo išvakarės, tik tai dar buvo netikinčių tuo metu, nors jau viskas jau kaip ir aiškėjo, bet... Labai geras įrašas vakar Facebook'e, kur tu savo ištraukiai 22 dienos, dviem dienom likus iki invazijos. Jo. Profetiška įraša, taip va. Tai čia ne profetiška, bet būtent tas dalykas, nebuvo ten ką prognozuoti ar kažką, tai tiesiog mane labiausiai užkniso tie žmonės, kurie iš pradžių neigia, kad tai bus, o paskui viešumai ir tebeina ir aiškina, kaip čia dabar bus. Tai aš irgi, nu, tam tikrą prasme, aiškinu, kaip čia dabar yra ir kaip čia dabar bus, bet aš, nu, nesiviržiu niekada ir nesiviržiu į toje ekspertų kėdę ir niekuomet 100% negalėjau pasakyti, kad tikrai vat, bus vat, būtent taip. Taip gali būti tikėtina, bet čia vėlgi priklauso nuo to, kaip mes matome šitą paveikslą. Dabartinis paveikslas vėlgi jis yra optimizmo pesimizmo tose kalneliuose. Grįžtant praktiškai iki kitokio, bet į panašią pesimizmo tą bangą, kuri buvo karo pradžioje. Aš tada atrodo, kad šakės Ukrainai. Nu, iš visų pusių puola, Kijevo priemiešiuose pirmoji diena atrodė baisiai ir visi ieškojo už ko užsikabinti kokių gerų žinių. Tų gerų žinių pirmom dienom buvo ir pirmom savaitėm buvo ir kiekvieną dieną tuomet skaičiavo, kiek Ukraina atsilaikė dabar, jau ten kaip virš 700 dienų, tai netgi tas dienas kitaip skaičiuojame, nes dabar jau skaičiuojame metais. Tai tas yra, aišku, nu, savotiškai gerai, bet kita vertus tas pesimizmas, kuris pastaruoju metu eina dėl visiems žinomų suprantamų priežasčių. Ukraina neturi pakankamai galimybių, pajėgumų kariauti toliau, taip kaip kariavo. Ir vėl tos pesimistinės nuotaikos, dėl kurios ateities, aišku, jos smelkėsi. Tai šita sunki padėtis verčia tokių dviejų dalykų ieškoti, du klausimus kelti. Tai pirma, ieškoma kažkokių, tai nu, vėlgi, tų pačių gerųjų ženklų, reikia kažkaip nustebinti, neveltų ten ir tie anonsai daromi, kad žiūrėkite, va šią dieną, va, konkrečiai šiandien sulauksite gerų žinių. Nu, tai ir vakare visi stebės, lauks, kokios tos geros žinios, ar vėl bus kažkas tai Kryme atakuota, ar kažkur tai kitur, bepiločiai, ar jūriniai bepiločiai, ar dar kažkaip tai kokį nors objektą bandys sunaikinti. Bet lygiai taip pat ir rusams, praėjus dviem metam po karo, tai kas turėjo būti populiariai, tai vadinama trijų dienų speciali operacija, iš tikrųjų ten planas buvo per 10 dienų per 2 savaites, pagal tą rusų planą. Jau įveikti Ukrainą, paralyžuoti, nukilinti prezidentą arba jį priversti pabėgti. Visa valdžia, visa vertikalė Ukrainoje griūva, kariuomenė tiesiog privalo sudėti ginklus ir tie, kas priešinasi, tai juos turėjo ir suimti Rosgvardiją, kuri ten sunkvežimiais ir važiavo su vyriausio malšinimo įranga ir ten pateko į pasalas link Kijevo važiuodama.
Tai aišku, rusams irgi yra toks poreikis ne tiek, kad nustebinti, kiek rodyti kažkas tai pasiekimus. Tai, kas nutiko, nu, praėjusioje laidoje mes kalbėjome apie Avdijivką, kaip bus, nu, tai iš karto po to ir nutiko, kad Avdijivka pasiduoda. Ne tik, kad pasiduoda, o pasitraukia iš jos ukrainiečiai, bet nu, apleidžia visas tas viltis toliau ginti Avdijivką, kiek sugeba, kaip sugeba, taip ir išeina iš jos, taip ir išėjo. Buvo labai, aišku, ten tų didelių nuostolių ir gyvosios jėgos ir sužeistėjai palikti, ir technika palikta, ir dabar labai matosi iš rusų va, tai, kaip jie filmuoja savo propagandinius vaizdus konkrečiai iš Avdijivkos, kad nu, jiem reikia kažką tai parodyti. Jiem reikia parodyti trofėjus, jiem reikia parodyti nukautų ukrainiečių kūnus, kad čia lavonais užverstos gatvės keliai ir panašiai, pravažiuoja, ten surinka iš kažkur tai vaikus, pamojuoja Rusijos vėliavom, tokių nesąmonių dar padaro pastanovkių. Jiem šito pergalės kažkokio tai reikia, daug kas įsijęs kažkis Rusijos neva prezidento rinkimais, nu, mes puikiai suprantame, kad yra Putino rinkimai, bet netgi nebūtinai su rinkimais siejant, o tiesiog, kad jiem reikia vat, parodyti kažkas tai pasiekimus ir išverčiant tą baisų paveikslą, kuo virto tiek Avdijivka, tiek rusų puolimas, kur irgi ten buvo tas skaičius paminėtas, mažiausiai 16 tūkstančių žuvusių ir sunkiai sužeistų iš to rusų blogerio, kuris paskui nusižudė arba nusižudė. Tai nu, pakankamai dideli skaičiai, bet nu, kita vertus, koks skirtumas, kada rusams rūpėjo gyvos jėgos nuostoliai. Mes galim taip stereotipiškai sakyti, bet ir realiai iš to karo metu pasirodė, nu, tikrai nekartą pasitvirtino šitą taisyklę, kad jiems gyvos jėgos nuostoliai nerūpi, išskyrus tam tikrus momentus, vat, prie ko galėsim prieiti, bet dabar, kas vat, vėlgi sudaromas įspūdis, kad Avdijivkai užėmė, dabar jas lenkasi toliau, dabar eina naratyvas, kad toj robotinė užims vėl, tai čia ta pati robotinė Zaporižės srityje, kur ukriniečiai šiaip ne taip per tuos kelis mėnesius užėmė, kur Zelenskis neseniai pabuvojo, kuris ten pastovė dabar į fronto linijas vis dar tebe važiuoja ir vis dar išlieka gyvas. Tai dabar rusai bandys dar matyti ir tą robotinę užimti ir išlaikyti tą polimo momentumą. Bet čia vat kyla du tokie svarbus klausimai. Tai pirmas klausimas, kiek abidvi pusės gali toleruoti nuostolius. Ukrainiečiam nuostoliai yra, aišku, kritiški, jiem dėl to labai pikta, jiem pikta apskritai dėl to, kad jie paramos negauna. Jie gali pykti ant savęs dėl savo nesugebėjimo mobilizuoti žmonių, nesugebėjimo pernai įvykdyti to, ko jie užsibrėžę buvo, jie gali pykti ant visų sąjungininkų, kurie nepakankamai davė ginkluotę, šitą populiarus, aišku, naratyvas visi šitą mėgsta kartoti, galima ir net ant Lenkijos dabar pykti, ne tai, kad dabar visą tai prasidėjo, bet jie ūkininkų blokavimai pasienyje užkniso juodai, čia, kaip suprantu, bus ir Zelenskio ir Dudos susitikimas. Kovo mėnesį siekiant išspręsti šitą situaciją, kiek ten realiai jinai yra bloga pasienė, turint omeny, kad stabdo pirmiausiai grūdus. Bet ir tantų radikalių yra, kurie na, viską stabdo, kas eina pirmin atgal už Ukrainą ir iš Ukrainos. Labiau, aišku, pikčiau yra tai, kas į Ukrainą eina, pagalba, tai vieni sako, kad praleidžia humanitarinę ar kitą pagalbą, kuri keliauja į Ukrainą, kiti sako, kad viską stabdo pasienį, nepraleidžia pro pasienio punktus. Nu, tai daug tokios chaotiškos kvailos situacijos, kurie, aišku, ukrainiečius labai pykdo, nes jie jau daug yra netekę. Kita vertus, jie iš katilo išėjo ir rusai nesugebėjo jų uždaryti Avdijivkoj. Taip kaip patys bei ukrainiečiai nesugebėjo rusų į katilą paimti ir uždaryti juos, tiek Charkivo puolime 22 metais, tiek Chersono puolime. Rusai tvarkingai pakankamai iš ten pasitraukė, tai dabar ukrainiečiai pagal nu, pagal savo patirtį, ką jie turėjo tos pirmosios Donbaso kampanijos metu, Ilovaisko katilas, Debalceve, tai kai ten dideli nuostoliai buvo, dabar jie tie nuostoliai ironiškai gal netgi ir prilygtų tų laikų tragedijoms pagal savo skaičius, šimtai žuvusių, sužeistųjų išeidinėjant. Tiesiog dabar vyksta visuotinis karas ir kita Ukrainos kariuomenė, kiti skaičiai yra ir tas išėjimas vis dėlto jisai atsitraukimas įvyko. Ir klausimas, kiek jie dar gali va, tokių daryti nuostolių
tokių apskritai patirti nuostolių, nes vienas dalykas yra prarasti teritoriją, ką puikiai jie supranta, kad jie gali dar prarasti teritorijos vienam ir kitam ruožė, Rusai gali grauštis, bet galiausiai turi vėl laikyti ties kažkokiu tai naujų miestų, turi būti po miestų įtvirtinimai, turi būti fronte įtvirtinimai, turi vėl būti nepraimas ir tada rusams tie gyvosios jėgos praradimai, nu, mes kai sakom, kad jiem tai kas, jie gali leisti savo, bet kita vertus visuomet yra patyrusių fronte, patyrusių realios karinės patirties turinčių žmonių praradimai. Ir dažniausiai tie buki praradimai, čia kai buvo vat, per kelias dienas per Haimarsų smūgius tiek Donecko srity, tiek Hersono srity rusus taip gerokai ištaškė. Nes nu, tiesiog idiotiškai ne pirmą kartą, matyti, ne paskutinį kartą, vadas įsako susirinkti rikiuotę kažkur tai lauke, kur tikrai viršų yra dronai. Pasižiūrėjau tą, tarkime, antrą tašą, kur prie Hersono, 20 km nuo Hersono. Smėlynuose, atviruose, ten regioninis parkas gražus buvo, kada jis dabar ten yra poligonas rusų rengimo, tai 20 km nuo Hersono, jie atvirai vaikšto, tai aišku, ukrainiečių dronai pastebėjo, sekė ir Haimarsą nukreipė. Tai vienas dalykas Haimarsą, kai tu nukreipi, Haimarsą raketas, ne pati Haimarsą, aišku, nukreipi į, kad ir minę žmonių, pėstininkų, ar tai yra tas taikinys, kuris vertas Haimarso raketos, kurių šiaip jau mes žinom, kad visko trūksta amunicijos, žmonių visko trūksta ir raketų irgi paskutiniai Haimarsai atkeliavo praėjusiu metu rugsėjį galbūt spalį iš Amerikos, daugiau tų raketų nelabai kas ir gamina, tai nu, labai turėtų būti vertingas taikinys ir čionai tu iš taškai pėsninkus, pusę kuopos, visą kuopą, nes vėlgi 65 žuvusi, tarkime, ten vieno įvardėjami, tai dar yra pridėkta kažkiek tai sužeistųjų, tu praktiškai kelias kuopas iš taškai. Kas iš to, jie gali svaidytis savo tais pėsninkais, jie gali užmesti daugiau mėsos, turint omeny, kad dabar kalbama apie 600 tūkstančių rusų karių, tiek kiek yra mobilizuota, kiek su šauktiniais, tiek yra sutelkta aplink Ukrainoje ir pačioj Ukrainoje. Tai nu, šitie skaičiai nieko per daug nereiškia, o mes ko nematome ir ko nematėme jau kurį laiką, tai vat, būtent tie tikslus smūgiai su Haimarsais ar jo labo takansais, kurių matyti irgi nelabai yra, arba jie saugomi visiškai rezerviniai situacijai, arba jų tiesiog nebėra. Tiek, kiek jau ukrainiečiai buvo gavę keliasdešimt iš amerikiečių, tai mes nematome smūgių gilumoje, mes nematome smūgių amunicijos sandėliams, vadavietėms ir panašiai, nes vienas dalykas tiek dėl rusų pasimokymo, nu, čia galime irgi prie to prieiti, tiek dėl to, kad tų šaudmenų trūksta pačių ir žvalgybinė informacija, kuri yra surinkama, jinai neleidžia tiesiog prioritizuoti iš taip taikinių, kad tu galėtum vat, daryti tai, ką ukrainiečiai sėkmingai darė 22 metų vasarą, antroji pusėj, taip kaip fronte sėkmingai naikino rusų vadovybę ir ypač jam reikalingas atsargas, arba ar tai būtų tiltai ir panašiai. Ir aišku, šitie gyvosios jėgos nuostoliai mes dar ne viską matom. Tai, ką rusai daro, ką mes matom, pavyzdžiui, tokius dalykus, irgi savotiškai gali būti iškalbingi. Tai yra karo belaisvių šaudimas. Kai rusai užima apkasą, tiek kiek gyvų tenais lieka, išvaro ir priešais dronus, nežinau, ar savus dronus, ar ukrainiečių dronus, kartais jie tiesiog nesislapso visiškai, sušaudo ukrainiečių. Tai buvo mažiausiai du atvejai per pastarą savaitę už tokie vat, užfiksuoti viešai. Ir taip tai yra baisu, taip tai yra karo nusikaltimas, visi skuba taip pabrėžti, bet pirmiausia, ką tai sako apie rusų, nu, taip populiarinimą moralę, kovinę dvasę. Kodėl tu turi šaudyti belaisvius? Belaisvius yra turtas nuo senovės, žinoma, nes tu gali jį apmainyti į savus, kurie gali būti tavo iš tikrųjų vertingi. Pavyzdžiui, pilotai tavo paimti nelaisvę, tu gali 100 ukrainiečių pėstininkų vieną savo pilotą išmainyti. Tai tu turi surinkti tą 100 ukrainiečių karo belaisvių, kurie būtų vertingi. Ir tu juos paimi ir sušaudai tiesiog vat, lygioj vietoj. Tai pyktis, ta smukusi kovinė dvasia, pyktis kodėl? To, kad nu,
tavo, tarkime, dalinys kuopa turėjo šitą apkasą užimti per tam tikrą laiką, jo nesugebėjo padaryti, per ilgesnį laiką tai padarė, patyrė milžiniškų nuostolių ir tu nu, gali būti, gali kaip nori, rusus vadinti orkais, dar kažkuo tai paniekinamai žeminti ir taip toliau, bet galiausiai tai yra kariuomenė, kad ir kokia tai būtų kariuomenė galvo žodžių ir taip toliau, bet tai yra, tarkime, tavo dalinys. Ir du trečdaliai, trečdalis, pusė ar kitokie skaičiai per labai trumpą laiką tu visų šitų žmonių netenki per tokias vat atakas arba tiesiog susirinkęs aikštelį laukdamas kokio nors generolo. Nes generolams tai nekartą šitą taisyklę pasitvirtino, generolams, pulkininkams, aukštesnio rango tiesiog karininkams, raportuoti feikinius skaičius, čia rusiška tradicija, feikinius skaičius aukštesniai vadovybei, įskaitant patį Šoigų, kuris paskui raportuoja Putinui, kad čia jau tas kitas Dniepro krantas yra visiškai išvalytas, nors iš tikrųjų ten ukrainiečiai vis dar laikosi. Tai kai tu reportuoji, tada tu kaip vadas, kuris šitą užduotį nevai įvykdė, tu gauni medalį, tu gauni paaukštinimą, su paaukštinimą, aišku, ateina ir privilegijos įvairios, kiti pinigai. Ir visi laimingi, išskyrus tuos, kurie šitą darbą atliko, arba neva atliko, šitas neva atliko, taip ir būna, kad didžioji dalis tavo dalinio yra ištaškyta. Tai aišku, sulauksi patvirtinimų, nes tu tos mėsos dar vis turi. Pastiprinimo, jo. Bet tuo momentu, ką tu darai, tu matai, kas liko iš ukrainiečių, tu sušaudai ukrainiečių karo be laisvus. Nu, aš neįsivaizduoju, koks dar kitas paaiškimas galėtų būti, bet to, kad ten sužvėrėja gali būti žmonės patys tiesiog yra zekai buvę, panašiai, kuriem nu, tiesiog gyvybė nieko nereiškia ir jie nemato logikos tame, kad be laisvis tai yra tau vertinga, naudinga ir tarkime tavo aukštesnio vado grafoje tu būsi pasižymės, kaip paėmęs belaisvį, o ne kaip tiesiog belaisvį sušaudęs žmogus. Nu, tai čia yra daug tokių klausimų. Bet vat, kalbant apie tai, ką aš minėjau, prisitaikymą, tai šitas antrasis svarbus klausimas, kaip rusai sugeba vieną vertus prisitaikyti prie esamų karo sąlygų, bet kitą vertus, būtent tokie dalykai nutinka, kad prasileidžia kaimarsus, prasileidžia tokius bukus generolus, prasileidžia kamikadzės, nepaisant visų savo oro gynybos pajėgumų, bet lygiai taip pat sugeba ir mokytis šitam kare, ką mes matėme toje pačioje Avdijivkoje, kai sugeba sutelkti pajėgas, nepaisant to, kad ten trunka 5 mėnesius, mes galim žiūrėti tą plato etapą 6 mėnesius, kiek ten tą Avdijivkos polimą jie tęsia, galim nuo 14 metų galų galę skaičiuoti Avdijivkos polimą, bet pastaruoju metu, kas įvyko, aišku, kai ukrainiečiai nebeturi kuo atsišaudyti, natūraliai tiesiog rusai slenkasi pirmin, bet kitas dalykas, jie sugeba pasirodo mūšio lauke koordinuoti savo artileriją, ne tik tai tiesiog plotą padengti, bet ir į taškus konkrečiai jį nukreipti, nuslapinti ukrainiečius, nes jie vis tiek dalis yra po žeme slepiasi. Ir lygiai taip pat masiškai sutelkti savo oro pajėgas, bombarduoti savo šitomis daugiau mažiau taikliomis išmanėmis bombomis. Ir tas aviacijos panaudojimas, aišku, yra tiek fizinė žala, tiek psichologinis smūgdymas. Kai tave bombarduoja, tu negali kuo atsakyti. Tai buvo tų teiginių ir mes matėm tų keletą vaizdų, kaip neva ukrainiečiai patriotais nukalė keltą rusų lėktuvų, bet čia, aš sakyčiau, daug yra neva. Galbūt keli iš tikrųjų ėjo žemyn, nes ir buvo pačių rusų pripažinimai, kad ypač naikintuvai buvo numušti, bet ne bombonešiai, naikintuvai, kurie dengia naikintuvus. Tai viskas gerai su keliais numušimais, bet tokio kažkokio tai skėčio virš Avdijivkos ar kažkokio tai spastų, kaip būtų anksčiau, nežinau, ar pavyko iš tikrųjų sukurti, nežinau, ar įmanoma buvo sukurti, turint omeny, kad kalbama apie patriotus, kurie yra ilgojo nuotolio, bet net jeigu tu juos per nuo 80 km pritrauki prie fronto, tam, kad jie dar 40 km gilyn fronto priešo pusėje, kalto atskrendančią aviaciją, kuri panaudos savo bombas, tu vis tiek rizikuoji smarkiai, nes į tave gali atskristi nu, lygiai taip pat ir prieš aviaciją, ir priešo artilerija, ir priešo dronai medžioti, gali būti prasiskverbusios žvalgybinės grupės. Esme, ukrainiečiam šitais pajėgumais labai rizikinga yra juos naudoti prie fronto, ypač turint omeny, kad jie reikalingi namuose.
Ir aišku, dar kitas dalykas, ką aš jau kažkurio tai laudojas minėjęs, vat, bus blogai, kai rusai pradės tas balistinės savo raketas, Iskanderus, korejietiškas, Šiaurės Korejos raketas, o ir dabar tai, kas yra jau viešai kalbama apie iranietiškas raketas, tai, ką mes kalbėjom, iš tikrųjų, nu, mes gal net nekalbėjom tuo metu, nes dar nedarėm šito podcast'o, bet aš rašiau, atsimenu, 22 metų spalį, kai tik prasidėjo realiai visa šita Rusijos kampanija prieš Ukrainos infrastruktūrą. Čia buvo po Krymo tilto atakos, tada rusai savo tą užsuko tokią nuseklę kampaniją, kur kruiziniam raketom ir balistiniam raketom į Ukrainos miestus varė. Jie, aišku, pradėjo patruputį trūkti tų raketų, mažėjo tempai. Ir buvo tos spekuliacijos, kurios viešumai išėjo, kad Iranas pasiūlė savo balistines raketas, vidutinio trumpo nuotolio, kur 370 km varo, turi didelę kovinę galvutę, galbūt nėra pačios tiksliausios, bet su jomis galima daužyti lygiai taip pat Ukrainos miestus. Dabar, jeigu šitos raketos, tebūnė jos bus naudojamos prieš Ukrainos miestus, bet gali jos būti lygiai taip pat naudojamos, kadangi apkalbama apie šimtus, kurios jau prasidėjo tiekimai į sausio mėnesį. Jeigu jos eis į fronto liniją ir sugebės visą tai koordinuoti, raketinės atakas, antskrydžius su valdomomis bombomis, artilerijos turėdami pranašumą, kai kuriečiai negali atsakyti, nes tiesiog jiem trūksta sviedinių, tai tu galiausiai pralauži fiziškai priešininko gynybą kažkuriam konkrečiam taške, tai kas nuo sovietų laikų masiškai uždaužyti vieną tašką, tada pro jį tą surengti į gilumą proveržį jau šarvuotomis pajėgomis. Kol kas rusams, kiek kartų mes matėm, nepavyko tų proveržių surengti jokiame sektorije, bet jie dabar labai stengiasi visuose sektoriuose praubina, tas vienas praubinimas, kaip bandoma pirmiausia, aišku, lengvesniais daliniais, su dronais išdaužyti, bet ir jeigu pareis va, šita banga praėjus va, 2 metų sukakčiai prasidės šita banga koordinuota tokia rusiškų tokios smūgio kampanijos, pavadinkime, tai ukrainiečiam gali būti keliuose sektoriuose labai, labai, labai sudėtinga, turint omeny, kad jie nu, praktiškai nebeturi tų parengtų rezervų. Jie visur stengiasi juos mėtyti, bet kai tu mėtai, tu tada nebegali rotuoti savo pajėgų, jos nebegali pailsėti, jos patiria didžiulius nuotolius, negali nuostolių atstatyti ir tiesiog smunka ir kovinė dvasia, ir smunka kovingumas apskritai dalinių, ir tada galiausiai frontas dalyse pradeda birėti. Aišku, čia yra pats nu, blogiausias scenarius, bet tai, kad rusai dabar tai daro, ko iš jų manėm, kad jie galės tai daryti 22 metų vasarį. Asme, kaip aš įsivaizdavau, aš sakiau vieno pirmųjų laidų, kaip aš įsivaizdavau šitas karas, kad vyks. Nes aš maniau, kad tai bus Gruzijos scenarijus pakartojimas, tik tai modernesnis, kokybiškesnis, turint omeny rusų pajėgas, jie ambicingiau viską darys, bet jie iš esmės eis taip, kad Ukrainos valdžia būtų priversta pasirašyti paliaubas jau tuo metu. Aš nemaniau, kad bus all in, nemaniau, kad ten visą bandys Ukrainą suvalgyti ir dabar visiškai aiškus tas tikslas, kad buvo tikslas šitas Ukrainą suvalgyti ir jis nuolat kartuojamas, Medvedevo, dabar ties kalbos Odesa, Kievas, rusų miestai, čia reikia visus uždubasinti, suvalgyti. Nesvarbu, kad jisai ten kažkoks senas alkoholikas, kuris kažką tai nesamlė šneka, bet tai čia yra tiesiog transliuojamas tas pats tikslas, nieko nesislapstant, vadinasi, nieks nepasikeitė, vadinasi, jie toliau planuoja pakartoti savo šitą žygį į Kievą, į Charkivą, į Odesą, į visus kitus miestus. Jiem nepavyko, jie nebeturi tokių pajėgumų, kaip jie turėjo, bet jie turi kitus pajėgumus, kitas priemonės ir jie nuosekliai daužydami gali savo tikslą, jie mano, kad šitas tikslą gali pasiekti. O ukrainiečiai savo turimomis, tomis kukliomis ir senkančiomis atsargomis, ne, nu, tiesiog, akivaizdu, kad Europa nesugeba. Va, ten buvo Gabrielis Landsbergio tas pesimizmas, kuris išėjo labai viešmą, visi labai gyrė. Nu, koks skirtumas, varsime, pesimizmas yra daug kur ir jisai matomas jau kurį laiką, čia nėra kažkokia tai nei paslaptis, nei kažkas tai tokio inovatyvaus. Turint omeny, kad Europos valstybės nesugeba atstoti amerikiečių, amerikiečiai yra įstrigę, amerikiečiai yra įstrigę dėl savų vidinių priežasčių, bet ir kartu ten, kiek kalbama apie rusišką įtaką, nežinau, kiek tame galima tikėti, kad atstovų rūmų pirmininkas su rusiško finansavimo kvapu yra, nu, labiau yra su tokiu
pačiūžus su kvapu galbūt, pačiūžus su žmogaus, kur šneka nesąmonės vėjus kvapu, bet akivaizdu, kad ten yra tie interesai, kurie stabdo, trukdo. Ir dabar tas kritinis momentas, ką mes nekartą esame minėję, kad šitie metai yra tie kritiniai, norint atstatyti, ukrainiečiam reikia atsilaikyti. Ir dabar yra tas būtent sunkiausias momentas, kai jiem nepavyks atsilaikyti, jiem nepavyks to stabdyti. Jie kažkuriuo tai metu turės sustoti, kažkuriuo tai metu turės ir mobilizaciją didesnę skelbti. Bet kuo toliau padaryti, tuo bus sunkiau, jeigu atrodo, kad buvo sunku tai padaryti pernai. Rudenį po nepavykusio kontrpuolimo, jeigu sunku dabar yra padaryti, tai toliau bus dar sunkiau, kadangi kai tu, būdamas 20, tarkime, ar 19, ar, nu, nesvarbu, bet maždaug tokio amžiaus, nes dabar vidutinis amžius yra 40 keli metai ukrainiečių karių fronte. Tai jeigu tu būdamas dvigumai jaunesnis, matai, kas dedasi fronte, ar žinai, sulauki naujienų, kad ten viskas labai prastai, kad tai žmonės, ne kad bergžiai žūna, bet tiesiog apkasuose vat, yra sušaudomi kaip belaisvai, arba yra padengimi artilerijos ir nebemato vilties. Nepaisant visko, nepaisant to suvokimo, kas bus, jeigu vat, pralaušt gynybą, bet tu tiesiog nenori eiti. Ir tave priversti, tave apmokyti bus tik tai dar sudėtingiau. Kuo toliau, tuo labiau. Pavasarį, vasarą, daug kas iš tų pesimistų stovyklos, aš nesu tiesiog tos pesimistų stovyklos, bet iš tų pesimistų stovyklos daug kas kalba, kad pavasarį, vasarą ypač vat, gali įvykti tas dalykas, kai Ukrainai lūžta stuburas. Nes nebėra žmonių, nebėra priemonių, nebeužtenka ir rusai su savais rezervais per vargus, per galus braškėdami, bet galiausiai pralaužia ir eina tol, kol jų nesustabdo, jų sustabdyti jau nebelabai yra ką. Ir tu gali kiek nori kaltinti vakarus dar kanos, bet realiai yra visų padarytų ir nepadarytų dalykų visuma, kompleksiškumas. Ir kol kas vienintelis dalykas, kas ukrainiečiam pavyksta ir kas iškreipia tą vaizdą, dėl ko vat, perinam prie Lietuvos, tai jiem pavyksta kol kas dar sėkmingai atsimušinėti dronais. Ne tik tai HIMARS'ais, va, tai reti vis dėlto tie smūgiai, bet su dronais kol kas pavyksta laikyti, nes tu kontroliuoji dangų, tu matai, turi akis, tu su FPV gali atakuoti ir kolonas, ir pėstininkus, ir taip toliau, tu gali kontratakuoti. Visa tai labai ribotame ruože vyksta, pavyzdžiui, buvo vienas atvejis, čia irgi perėjo per Twitterį, realiai. Kai įskrenda ukrainiečių FPV dronai į sandėlį, toks nekolūkio sandėlis, bet žemės ūkio technikos, pavadinkime, kažkur lūkų. Į vidų įskrenda, paskraido, išsirenka taikinis, kontroliuogio operatorius, jie patyrė. Į vidų didelio pastato, protidarytas, aišku, angaro duris, įskrenda, ten stovi tankai, ten to remonto dirbtuvės, oro gynybos priemonės, sunkvežimiai, nu ir aišku, viską savo kovinę galvutę, ką gali ir kovinę galvutę padaryti. Yeah.